Norint pažinti Krymo istoriją ir ją suprasti, nuo ko reikėtų pradėti, į kokį čia mes laikotarpį iš vis turėtumėm žvelgti? Na, galbūt verta, norint suprasti, kodėl tai tokia sudėtinga istorija, pažvelgti nuo senovės laikų. Nes Krymas atsidūrė tokioje gana įdomioje vietoje, per kurią praktiškai ėjo visos svarbios migracinės bangos. Nu, netgi iš, sakyčiau, beveik iš visų pusių. Tai ir šiaurės, iš rytų, iš pietų ir taip toliau. Tai yra praktiškai Kryme įsikurdavo ir laikinai bent gyvendavo daugybė tautų, daugybė etninių grupių, pradedant nuo taurų, paskui jau ir 20, tai yra pirmame amžiuje po Kristaus kitos tautos, iš esmės dar iki Kristaus gimimo pietinėse teritorijose Krymo įsikūrė graikai, sukūrė savo miestus prekybinius, netgi galiausiai rytiniai dalyje įkūrė Bosporo tokią karalystę. Na, paskui egzistavo dar miestai valstybės tokios graikiškos. Tai be to jau vėliau, vėlesniais laikais, pro Krymą galima sakyti, arba sustoja Kryme tam tikriem dešimtmečiam, ėjo ir gotai, ir sarmatai, ir alanai, ir daugybė etninių grupių, todėl negalima netgi išskirti iš senovėje, kad čia buvo kažkokia tai viena etinė grupė, kuri gyveno ilgiausiai arba gyveno per visą laikotarpį. Na, o kalbant apie Krymo specifiką istorinę, tai aš manyčiau, kad jinai siejama labiausiai turbūt su ta etinė grupė, kuri visgi čia sukūrė savo valstybę, kuri, na, kurios istorija truko gana ilgą laikotarpį. Tai yra praktiškai kito 18 amžiaus antrosios pusės, tai turimo omeny be abejo Krymo totorius. Tai vat dėl to matyt tas Krymo išskirtinumas dėl totoriško aspekto, kad būtent čia jie sukūrė savo valstybę, kuri turėjo savo ypatingą kultūrą, išvystė savo kalbą. Na, Krymas, nors Krymas ir jų laikais, tai yra totorių laikais, valdymo tos valstybės Hanato Krymo, išsaugojo savo daugia konfesinę sinį pobūdį. Taip, bet įdomu, kodėl visus taip traukia šis pusėsalis, ar būtent dėl to, kad tai geografiškai, na, ir yra tokia patogiausia vieta, kur yra to esmė? Viena iš priežasčių tai yra šitie migraciniai procesai, kurie ėjo kaip tik į šiaurę nuo Krymo pusėsalio per šitas žemes, nu, dabartinės pietinės Ukrainos teritorijas. Kita vertus, Krymas buvo patrauklus dėl strateginės savo reikšmės ir prekybinės reikšmės, nes kaip tik Krymo pietinėse regionuose, pakrantėje pietinėje, įsikurdavo uostai prekybiniai dideli, nes nu, iš šiaurės nuo Krymo mes žinome, kad yra gana derlingos žemės, kurios buvo naudojamos žemdirbystėje, tame tarpe va, tie patys graikai išvystė buvo čia ta rūšį ekonominės veiklos, ūkinės veiklos ir grūdai tiekiami Graikijai, graikų miestams, jau kontinentiniai Graikijai, buvo gana dažnai vynas, kita žuvis ir taip toliau, tai va tas regionas gana patrauklus buvo įvairiais aspektais. Ir Krymo totoriai kiek laiko jie buvo tiesiog karaliaujantis šiame regione? Krymo totoriai, na, žinoma, kad ateina į Krymą pirmą kartą tikriausiai 13 amžiaus pirmoje pusėje ir įsitvirtina 13 amžiaus pabaigoje 14 amžiuje, kai aukštinės ordos sudėtyje susikūrė tą Krymo hanatas, kuris galiausiai atsiskiria nuo aukštinės ordos, kuris kylo. Na, tiesa, valstybė nepriklausoma, Krymo hanatas išgyveno irgi nelabai ilgai, o greitai pateko į Osmanų imperijos priklausomybę, tai yra iš esmės buvo vasalinė padėtis iki pat 18 amžiaus antrosios pusės. Tai praktiškai galima skaičiuoti nuo valstybės tos suformavimo, susidarimo 14 amžiuje iki 18 amžiaus antros pusės. Ar yra išlikę duomenų, koks buvo tuo metu Krymas iki to 18 amžiaus antros pusės, kai tai pateko į rusų rankas? Na, iš tikrųjų duomenų labai mes daug neturime, nes šaltiniai na,
tame tarp ir Rusijos va, čia užvaldymo laikotarpiu nukentėjo, iš esmės sudegė biblioteka Bachčisarajuje, labai svarbių šaltinių. Tai va, na, iš esmės tai buvo nu, tokia neįprasta valstybė, kurią sukūrė klajokliai, nutarė jau pradėti tą sėslų gyvenimo būdą. Ir iš esmės nu, tai, kas įliko, yra iš šaltinių, tai mes turime pagrindą iš kaimininių teritorijų duomenų kažkokių, tai ypač iš Osmanų imperijos mes turime duomenų apie Krymo chanatą. Be abejo, tai buvo nu, tokia islamiška valstybė, nes kaip tik sutapo tas laikotarpis, kai totoriai atvyksta į Krymą ir tuo pačiu metu jie maždaug priima islamą kaip pagrindinį savo tikėjimą, jie buvo sunitais. Tai vat, na, tai buvo monarchija be abejo, kurios valdovas buvo Hanas, o tu iš esmės valdoma feodaliniais principais. Nors be abejo turime suvokti, kad totoriai išsiskiria tuo, kad tai buvo gana karinga tauta ir tas karinis elementas buvo labai svarbus, bet to ta valstybė iš esmės na, vertėsi kariniais veiksmais, na, nepaisant to, sukurta gana įdomi tiek miestų, tiek kaimo kultūra totorių. Mes turėjome bent jau iki 18 amžiaus ir daugybę mečečių Krymo pusiasalyje, buvo rūmai Hano Bachčisarajuje, kurie nu, iš dalies bent jau lygiai yra, bet tai turbūt vienintelis istorinis pastas, kuris išliko po Rusijos imperijos valdymo. Na ir jeigu būtų išlikiusi šitą valstybę, galbūt mes galėtume be abejo daugiau sužinoti apie jos specifiką. Ir kas įvyko tais 1783-aisiais, kai tos valstybės ir nebeliko? Na, iš esmės nuo 1768-70 metų iš esmės Rusija perima po truputį kontrolę Krymo pusiasalyje. Tiesiog na, vyko karas tarp Rusijos imperijos ir Osmanų imperijos. Ir na, Osmanų imperija tiesiog pralaimėjo šitą susidūrimą. Ir to susidūrimo kaina iš Rusijos pusės be abejo buvo Krymo chanatas. Tai va, nuo to laikotarpio Rusija jaučia daro nemažą įtaką, Rusijos statytiniai Krymo chanai atsiranda ir galiausiai na, 83 metais jau vyko tas apsisprendimas galutinis Jekaterinos antrosios nurodymas na, užimti Krymo chanatą ir jį prijungti prie Rusijos imperijos, ką įvykdė Rusijos generolas Aleksandras Suvorovas. Ir kaip visa tai vyko pačiame pusėsalyje, tikriausiai nebuvo labai sklandžiai, ypač netgi ir dėl kultūrinių elementariai skirtumų. Tai taip, nes iš tikrųjų totoriai gyvenantis na, elitas, ypač totorių gyvenantis Krymo pusėsalyje, na, Krymo chanatas buvo šiek tiek didesnis negu pats pusėsalis, tai yra tos teritorijos iš šiaurės esančios dabartinės pietinės Ukrainos, galima sakyti, įėjo šitą valstybę. Tai, na, viena vertus teko laviruoti tarp Stambulo ir Peterburgo. Kita vertus, na, pasipriešinimas vietos gyventojų Rusijos išpatavimui buvo jaučiamas matomas, kildavo sukilimai, bet, nu, iš esmės jėga Krymas buvo užvaldytas. Didelių kovų nebuvo, bet Krymo chanatas tuo metu jau buvo iš esmės nusilpęs po ilgų karų su Rusijos imperija, dalyvaujant Osmanų imperijos pusėje. Todėl didelių sunkumų Rusija čia užimant šitas teritorijas neturėjo. Bet to iš karto vykdoma na, Rusijai būdinga dviguba politika. Tai yra viena vertus, Jekaterina antroji deklaravo, kad na, islamas čia bus gerbiamas, bus toleruojamas. Ir tikintieji, išpažįstantys šį tikėjimą, galės laisvai jį išpažinti. Taip pat na, bajorams vietos mirzoms buvo suteiktos privilegijos panašios kaip ir Rusijos imperijos bajorams, tačiau jų buvo nedaug, ten apie 300 šeimų gavo tos sulygintos teisės buvo jūsų rusų bajorais. Kita vertus, na, Rusijos imperija pradeda vykdyti kolonizacinė politika, tai iš esmės buvo apsispręsta, kad Krymo pusiasalyje turės apsigyventi iš Rusijos atvykę valstiečiai, iš Rusijos atvykę bajorai. Ir tuo metu jau prasėjo, tai yra maždaug 18 amžiaus pabaigoj, jau pirmoji, galima sakyti, banga migracijos iš Krymo pusiasalio totorių. Istorikai skaičiuoja įvairius duomenis pateikia, bet manoma, kad mažiausiai 80 tūkstančių
turėjo iš Krymo išvykti, tuo metu daugiausia į Osmanų imperijos teritorijas kaimininės, bet tai jau iš esmės keičia socialinę ir etninę sudėtį pusiasalio, bet to Rusijos sprendimų iš Krymo pusiasalio taip pat nurodoma perkelti ir kitų tautybių atstovus, pavyzdžiui, graikus vietinius į Mariupolį buvo perkelti ir taip toliau. Todėl, na, iš karto vyksta tokia jau gyventojų perkelimas ir na, keitimas nesudėties pusiasalio. Be to, na, nemažas smūgis buvo ir suduotas totorių kultūrai iš tikrųjų, nes, na, nemažai mečečių buvo sunaikinta šitų karinių veiksmų metu ir taip toliau. Todėl, na, Krymas nelabai buvo be abejo patenkintas tuo, kad kokioje situacijoje atsidūrė.